Žalia rodiklė. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radijo laidos Žalia rodiklė. Nors vasara eina į pabaigą, bet kelionės dar tęsiasi. Vienas iš keliavimo būdų – važiavimas su nameliu ant ratų arba taip vadinamas kemperiavimas. Apie tai šios dienos laidoje kalbėsime su keliautoju ir tinklapio Valdo Kemperį įkūrėju Valdu Valiukevičiumi. Labą dieną, Valdai. Sveiki. Tai ką, tai kalbam jau ne pirmą kartą, aišku, šį kartą kalbam vėliau, gal truputėlį gaila, nes sezonas matyti jau įsibėgėjęs kemperiavimo, bet mano akimis žiūrint, turbūt kemperiavimui nėra ribų. Turbūt visi sezonai yra geri, savotiškai žavūs ir galima važiuoti ir žiemą, ir vasarą, ir galų galiai yra tų vietų pasaulyje, kur ten beveik visada vasara. Tai kai kas šiais metais po visų nutikimų, pandemijų ir visko šitoj srity, kas nutiko naujo, ar viskas taip ir vyksta, kaip vyko? Galbūt ir nutiko, tarkim, žmonės galbūt labiau pradėjo anksčiau planuotis, sausio vasario mėnesiais buvo labai daug užsakymų ir didžioji dalis, turbūt 70-80% užsakymų buvo padaryta iki balandžio mėnesio. Tai tie keliautojai, kurie 10-20 dienų susakinėjo tolimesnės kelionės ir taip toliau. Kitas dalykas, ta prasme, kad nebūsiu Palangos bobutė ir neverksiu, kad sezonas yra labai trumpa. Sezonas yra iš tikrųjų turbūt trumpesnis negu Palangoje, tai yra 2,5 mėnesio. Iš tikrųjų taip yra. 2,5 mėnesio, nes su kemperiais važiuoja žmonės su šeimomis, dažniausiai su vaikais, jie gali važiuoti tada, kada vaikai laisvi. Yra ir taip labiausiai apsimoka turbūt, nes palyginus viešbučių ir kemperių nuomos kainos, tai praktiškai kainuoja tą patį, o tu plus turi dar automobilį. Kitas dalykas, kas nutiko, tai kemperiai pabrango žiauriai, patys kemperiai. Pats automobilis, ar ne? Jau pats automobilis, turbūt 30%. Ypatingai naudoti, jau labai, ne tik, kad jie pabrango, bet jų pasiūla yra labai menka ir iš tikrųjų pats ieškojau automobilio per visą žiemą ir nieko negalėjau susirasti, padarė kainą ir padaraus pirkinę. Kitas dalykas, kad pabrango draudimai, pabrango degalai, pabrango mechanikai, pabrango praktiškai viskas ir dideliais procentais. Ir pavyzdžiui, draudimo polisą tenka pirkti dvigubai brangiau dažnai. O čia buvo man precedentas, kada Lietuvos draudimo kompanija pasiūlė už 12 tūkstančių nusipirkti kasko draudimą metinį, tai kemperio kaina kažkur tai apie 20 tūkstančių. Mhm. Tai čia, aišku, toksai keistas dalykas yra. Gal suklydo? Ne, nesuklydo. Aš pasitikrinau, nesuklydo. Taip va, tai principe kainos savikaina, reiškia, to viso versliuko išaugo. Ženkliai tuo tarpu kainos nuomos padidėjo maksimum 10%, vadinasi, marža visų, reiškia, tuo užsimančių sumažėjo gerokai. Mhm. Nu gerai, čia verslo tokie subtilumai, jie turbūt dabar ypatingai automobilių srityje visur yra visokiausių pokyčių nuo to, kad negali nieko nupirkti, kalbant ir apie lengvuosius automobilius, ir lygiai taip pat pabrango ir paprasti naudoti automobiliai girdime tų istorijų, kad žmogus nusipirkęs prieš keletą metų šiais metais gali parduoti už tiek pat, kiek pirko pravažinėjęs 2 metus ir pravažiavęs 100 tūkstančių. Kitas dalykas, kad pabrangus automobilių nuomai ženkliai, tiesiog pas mane laidoje svečiavos ir automobilių nuomos, trumpalaikės nuomos atstovas, jisai tą patvirtino, kad tos kainos, nu, tai ne tiek pabrango, kiek paminėjai kemperių pabrangimą, tai tas 10% čia turbūt nei vienoj srity dabar nebegazdina ir nestebina, bet lengvųjų automobilių nuoma pabrango kartais. Tai reiškia tai, ką nuomodavaisi, aš atsimenu Italijoje, nuomodavaisi automobilių už 25 eurus parai, dabar visi tie siūlymai iš tų pačių kompanijų, tame pačiame mieste, tame pačiame oro uoste, nieko nepasikeitė, nei mašina kitokia, nei dar kažkas, kainuoja 120. Tai už tai galima Lietuvoje kemperį sunuomoti neblogą. Tai va, tai kemperių kainos turbūt ne taip drastiškai, nes čia turėtum jau tūkstančiais už dieną imti. Tai kaip dabar, pavyzdžiui, lyginant, nes iš tikrųjų kemperis yra toks ir viešbutis, ir automobilis.
Tai gaunasi, kad automobiliai aplinkoje labai stipriai pabrango, o viešbučiai pabrango, gal ir viešbučiai pabrango, ar viešbučiai liko toj pačioj? Jeigu žiūrint į Lietuvos pajūrį, tai jo, smarkiai pabrango. Aš matau, kad ir iš kitų žmonių, ir pats Booking'e pasižiūrėjau, kad pajūryje Lietuvoje 100-150 eurų yra minimum. Mhm. Tai principe apsimoka nuomoti kemperį už 100 eurų ir važiuoti į pajūrį. Mhm. Nu tai taip, tai... Ta aritmetika, mes, kai kalbėjome pernai, tai pats minėjai, kad nu, ir klausytojams sakė, kad, nu, kad ir negalvokite, kad važiuoti kemperiu, tai čia būtinai tas pigiausia versija, tiesiog tai yra tam tikras gyvenimo būdas, toksai stilius, ir ten tas sumanimas susigrūsti šešiems arba trim šeimom, turbūt yra nebūtinai geras. Tai šiais metais turbūt dar labiau gal apsimoka važiuoti kemperiu. Jo, iš tikrųjų, jeigu anksčiau tai buvo tiesiog gyvenimo būdas, tiesiog patinka taip keliauti ir nereikia galvoti apie apsimoką ar neapsimoką, kaip lietuviai sako, tai šiandien tai apsimoka. Gerai, o kaip reiškia įtakoja, nežinau, nu tos padidėjusios gerokai degalų kainos, nes nu kemperis vis tiek, jeigu toks didesnis, prabangesnis, erdvesnis, tai jo degalų sąnaudos turbūt nėra labai jau ten mažas. Žiūrim, koks kemperis, principe, jeigu ten kažkoks mažesnis dalinai integruotas žemesnis, jisai naudoja 9 litrus, o didesni, reiškia, alkovenai 11-12 litrų, bet degalų kainos neįtakojo, visiškai neįtakojo. Žmonės važiuoja, Prancūzija važiuoja, Norvegija ir taip toliau. Mhm. Gerai, tai jeigu taip va, paminėjai keletą šalių, tai iš tavo patirties su kemperiais būtent, į kurią, kur, kokios kryptis, kur žmonės lekia, ką žiūri, ką... Mūsų klientai važiuoja Kroatiją, važiuoja Prancūziją, Italiją, Austriją, kiti, kurie nenori labai dar skaitis, neturi laiko daug važiuoti, važiuoja Lenkiją, Čekiją, Slovakiją. Važiuoja Baltijos šalys ir važiuoja Norvegija. Norvegija irgi populiari. Dėl tų degalų kainų, tai ką galiu pasakyti, kad lėktuvų skrydžiai irgi labai pabrango. Ir negana to, daugybė žmonių sėdė orvostuose, Portugalijoje, Ispanijoje, Italijoje, negali parskristi. Ir tu negali žinoti, pirmas dalykas, nusipirkęs bilietą, ar tas skrydis bus. Negaliu susakinėti kažkokių ten viešbučių, nes tada jos prarasi. Ir nusipirkęs, nuvažiavęs, nuskrydęs, ten tu nežinai, ar sugrįši, ir kada sugrįši. Tai su kemperiu visada sugrįši. Nu tai taip, tai aš būsiu tas žmogus, kuris jau pabuvo viename oro uoste parą laiko. Ir tai nebuvo nei pigų skrydžiai, nei bloga šalis kokia nors, tai Vokietija, Lufthansa ir nieko. Ir jokių siūlymų, jokių iš viso, sakė, norit paduokit į teismą. Tai nesmagu ten, ta situacija nesmagi aviacijoje šiuo metu. Kemperiu vienas iš tų pagrindinių privalumų yra laisvė keliauti. Yra tai, kad tu gali keliauti kur nori ir visiškai nepasiruošęs netgi gali keliauti ir tarkim nori į kalnus, važiuoji į kalnus. Atvažiuoji į kalnus, oras pamatai blogas, važiuoji prie ežero. Važiuoji ten, pasižiūrėjęs į meteo prognozes, ten, kur nėra lietaus, kur šviečia saulė. Tu visiškai laisvas judėti, tam nereikia nieko užsisakinėti. Yra milijonai vietų, kur gali stovėti nemokamai, tavo važiuoji kempingą, nieko nereikia mokėti. Restoranas dirba ar nedirba Ispanijoje, siesta, nesiesta, tu savo turi restoraną viduje, šaldytuvą su produktais, viryklę ir visą kitą, tau reikia nusiprausti, tu turi kur nusiprausti ir taip toliau. Tai yra laisvė, žmonės moka už laisvę. Žmonės renkas laisvę. Gerai, man visada smagu laidoje duoti kažkokių tai patarimų žmonėm, ypatingai tiem, kurie, nu, svajoja tą kažką, apie ką kalbam daryti, bet nežino kaip, nes tie, kurie patyrė ir žino, tai tiem turbūt sunku bus ir patarti, jie ten turi gal ką mum patarti. Gerai, patys kemperiai irgi yra skirtingi, žinai, paimkim tuos, kurie važiuoja patys, ane? Nes dar yra ir tie prikabinami nameliai, kur galima prikabinti prie automobilio ir važiuoti. Gerai, gal nuo jų pradėkim, ar apsimoka iš Lietuvos važiuoti su tokia priekaba ir temptis, nes nelabai matau, atvirai pasakius, nes Europai matau daug, Olandai ten tamposi, nu, ypatingai daug, bet turbūt gal dėl kilometrų, dėl atstumų, dėl visko, kodėl lietuviai nedaro? Olandai,
Olandai tamposi tos namelius ir perka tos namelius dėl to, kad ten kemperiams yra dideli mokesčiai, kažkodėl dėl to jie renkasi namelius. Jeigu nebūtų mokesčių, rinktųsi kemperius, kadangi yra pakankamai turtinga tauta. Namelių prikabinamų Lietuvoje pasiūla šiek tiek tokia yra. Gal labai naujų ir nesimato daugiau tokį naudoti, aišku, jie kainuoja pigiau gerokai negu kemperio nama. Bet kad yra privalumai ir trūkumai kaip ir kiekvienoje vietoje, tai čia privalumai tie, kad tu gali nusitemti į kempingą X, pasistatyti namelį ir tu aplinkui gali eksplorinti, važinėti, keliauti ir taip toliau. Tavo namas stovi tame kempinge. Kaina, aišku, nuomos arba pirkimo prikabinamo namelio irgi yra mažesnė. Trūkumas yra, aš matau, vairavimas. Tai tolimesnį atstumą aš pats, nors daug važinėjų, nenorėčiau važiuoti su tuo nameliu, nes tai yra priekaba, tai yra sunki priekaba, tai yra aukšta ir ilga priekaba. Jie labai veikia šoninis vėjas ir daug namelių iš tikrųjų apsiverčia vat būtent kalnuose, kur yra įvairūs skersviai ir turiu tikrai tokių pažįstamų, kurie džiaugiasi nusipirkę naują namelį, bet jau nebesidžiaugia, nes jeigu jisai virsta, tai lieka šipuliai, o be to dažnai nusitraukia dar į šalį kelią ir automobilį. Virsta ir automobilis. Tai principe, mačiau be to kempinguose, kaip vargsta žmonės juos parkuodami, tuos namelius, vietos kempinguose pakankamai ankštos ir į ten įsimontuoti pakankamai sudėtinga. Dabar, aišku, yra šiuolaikinių namelių, kurie atsikabina nuo automobilio, pasiimi pultą ir tai tiesiog kaip žaislinis įvairuoja pats. Nu, yra visokių variantų, bet kemperis yra kitas dalykas, tu keliaudamas kemperyje gali ten, gal nelabai ten oficialu, nelabai leidžiama, bet, nu, jeigu reikia, žmonos paprašai, nu, iki šaldytuvą, padaryk smuškinį. Na, taip, nereikia sustoti, padaro, ne? Miegoti, aišku, irgi draudžiama kemperyje, nu, bet žmonės, kaip žinia, nieks nemato, žaladėlė susitraukiai, pamiegojai, kažkas tai ten pamiegojo ir taip toliau. Tai yra tiesiog namas ant ratų, o ten yra namas priekaboje, tai jeigu yra pinigų, jeigu yra galimybė rinktis kemperį ir jeigu nori vairuoti didelį automobilį, tai manau, kemperis yra impresiškai. Ok, gerai, pasakėjai apie didelį automobilį, bet kemperiai, tie, kurie pavažiuoja patys, irgi yra skirtingų dydžių. Nu, kaip ir tos priekabos beje. Tai dabar aš tai savo, taip pakise vizijoje matau, nu, tokį kokį nors Volkswagen Multivan, ten, nu, kuris irgi gali turėti versiją Kalifornija, kuris jau irgi skaitysis kaip ir kemperis, turbūt tokia mažiausia versija, jeigu jis dar būtų koks nors istorinis, tai iš vis nedidelis. Toliau yra kažkokie autobusėliai, kurie yra pagaminti grinai iš krovininio mikroautobuso ir yra tokio dydžio kaip gamyklinis mikroautobusas krovininis. Tada yra jau tie perdaryti ir nu įrengti namai vienokie ar kitokie, arba kaip minėtasis Alkovenas, kuris turi tą kepurę viršui, mėgamasis vietas virš vairuotojo ir keleivio darbo vietos ir paprastesni tie tokie, kur aerodinamiškesni, mano akimis. Tai irgi, jeigu kalbėt žmonėm čia nuomuotis ar dar kažką, jiegi visgi skiriasi ir važiavimui turbūt, ir sanaudoms, ir turbūt net ir renkantis kelionę ir pagal kelionės pobūdį galima turbūt pasirinkti nu, maksimaliai tinkamą. Kaip, ką čia pasiūlytum? Jo, čia iš tai priklauso nuo to, kiek žmonių keliauja, kaip toli keliauja ir ką labiau vertina, ar gyvenimo komfortą, erdvę, ar važiavimo kokybę. Tai aišku, kad su tuo vadinamu vanu, reiškia mikroautobuso bazėje įrengtų kemperiukų, tai labai smagu lėkti. Jos degalų sąnaudos nėra didelės ir tu esi labai manevringas, pavyzdžiui, atvažiavai į didmestį kažkokį, ten Romą, ten Barceloną ar panašiai, tu ten gali prisiparkuoti praktiškai gatvėje, nes užima vietos panašiai kaip automobilis, tau nereikia ieškoti kažkokių specialių aikštelių, tu gali įsibrauti ir į senamestį kažkokį pravažiuoti ir balkono nenusivežti su savimi, tai yra praktiškai Du žmonės plus vaikas, manau, tokia komanda yra geriausia tokiam nedideliam automobiliui. Tokie automobiliai yra labai vertinami ir žiūriu vyresni žmonės, jie vakaruose labai dažnai renkasi tokius automobilius, matosi dėl tų visų savybių, ekonomiją ir taip toliau. Ir praktiškai tie mažiukai, maniukai, jie kainuoja praktiškai tą patį, ką dideli kemperiai šiandien. Yra ta vidutinė klasė, taip vadinamų kemperių, kur daugiausiai matosi ir nuomos kontoruose,
yra ir žmonės perkasi dažniausiai tokius, tai yra 6-7 metrų kemperiai, tie alkovinai arba dalinai integruoti. Jie patys populiariausi ir yra tai, tarkim, kompromisas tarp vanų ir pačių didžiausių. Tai jeigu tai yra dalinai integruotas kemperis, be alkovino, be tos, reiškia, kaktos atsikišusios, tai jisai irgi yra pakankamai greitas, pakankamai manevringas, tik aišku, yra ilgesnis apie 7 metrus, bet jau jisai turi tą vadinamą garažą gale, dažnai ten gali įsivaryti ir motorolerį, dviračius, susidėti savo visus žaislus, ir klentes ten, ir ką tik tai nori, grilių sitraukti ir labai pabrangiai gyventi. Ir pavyzdžiui, jeigu tu nori keliauti ne savaitę, o gal mėnesį arba kelis mėnesius, ką daug daro Šiaurės Europos gyventojų, nukeliauja į, tarkim, Ispaniją, Portugaliją, Maroką ir ten leidžia ištisus mėnesius, tai jau toks yra kur kas patogesnis negu vanas. Ir yra pati didžiausia kategorija, tai ant sunkvežimio bazės pagaminti kemperiai, kurie jau ilgis 8-9 metrų ir taip toliau, tai yra tikri namai ant ratų. Jeigu čia yra nameliai ant ratų, ten namai ant ratų, jie turi galingus sunkvežimių variklius, jie ten, aišku, tų degalų irgi pasriuba apie 20 litrų ir taip toliau. Bet tu turi jau ten pilną komfortą, ten yra miegamieji svetainės ir taip toliau, ir netgi yra tokių kemperių, kur koks nors smartukas arba net Porsche įvažiuoja gale į garažą. Kiti žmonės tempiasi priekabas ant priekabų, irgi kažkokie maži mašiniukai, keturračius ir taip toliau. Žiema yra pilna pakrantė, pietų Europos pakrantė kemperistų, kurie atvažiuoja iš Šiaurės Europos, iš Vokietijos, Belgijos, Olandijos. Ir atvažiuoja žmonės 2-3-4 mėnesiam, sutikau šią žiemą vieno Suomijoje. Reiškia, sakė, tik tai pirmas snaigė iškrenta, susirinkus išsigasta žaislus ir važiuoju ten į pietus ir ten lamingai gyvena, nes principe, jeigu lyginant, jeigu gyveni Norvegijoje, Suomijoje, Švedijoje, o dabar jau ir Lietuvoje pagal kainų brangumo, tai nieko nereiškia nuvažiuoti tos 1000 kilometrų ir pigiai iš tikrųjų gyventi Portugalijoje arba Ispanijoje, skaniai valgyti, turėti saulę, turėti jūrą ir valgyti šviežius apelsinus ir šviežius žuvis. Nu čia praktiškai laidos pabaigai labai geras palinkėjimas, nes iš tiesų kartais taip ir pagalvoju, pamatydamas pastarųjų metų kainų šuolius ir, ir šiaip toks truputėlį išgąstį keliančius taip ir atrodo, ir pakeliaujant tose šalyse, pietų šalyse, kur tikrai, bet ko, net ir valgant ne taip, kaip minėjai, kad turi savo, reiškia, įsirengęs galimybę gamintis, bet net nuėjus į restoranėlį, yra ženkliai pigiau. Tai tas turbūt ir lietuvišką snaigę pamačius turbūt galima būtų jau užvesti savo kemperį. Dar visai laidos pabaigai paklausiu, ar yra tokia grupė žmonių, ar tu ją irgi matai, kurie keliauja tik Lietuvoje? Galbūt yra žmonės, kurie turi labai senučius kemperius ir galbūt tie, kurie priekabistai taip vadinami yra, tai turbūt daugiau sukasi Lietuvoje, aplinkui gal Latvija, Latvijos pakrantė yra labai dėkinga su kemperiu važinėti ir ten gyventi. Aš nežinau vieną kolegą, kuris yra buvęs lenktynininkas ir šiaip benzingalvis taip vadinamas, bet jisai sakė, aš su kemperiu daugiau 100 km nuo Vilniaus nevažiavau tingi. Ne, bet aš irgi pagalvoju kartais, kad visai nieko, ten nuvažiuoju su kemperiu kažkur prie žerėlio, jeigu ten oficialu yra kažkaip stovėti ten tiek, kur galima, ten ar pažvejoti ar kažką, tai turi tokį namelį ir tokį komfortą ir kadangi Lietuvoje kart ir lygi būna, tai ir pasislėpti turi kur. Ja, tų vietų yra iš tikrųjų gražių Lietuvoje ir mokamų ir nemokamų. Yra viena problema, kada Lietuvoje nėra daug kemperių iš kitų šalių. Dėl to, kad mes neturim serviso. Yra kempingų, kuriuose yra pilna serviso. Tačiau, jeigu tu nori važiuodamas sustoti, nuleisti tą vadinamą pilką vandenį, reiškia, jeigu tu nori išvalyti tualeto bakelį, jeigu tu nori užsipilti švaraus vandens, tai Lietuvoje tokių vietų nėra. Iš vis nėra. Okay. Įskyrus kempingus. Ir kartais mūsų klientai klausia, kadangi kemperį turi gražinti tokį patį kaip švarų ir išvalytą kaip pasiemį, kur išpilti tos vandenis. Sorry,
nėra tokių vietų Vilniuje. Ir pavyzdžiui, juokingai atrodo mes prieš užsieniečius, kurie atvažiuoja ir bando ieškoti visokiuose apsuose, serviso taškų, jų serviso taškų. Kempingas Vilniuje ten prie Litexpo berods buvo, nu, tai ar yra, nežinau. Tai yra pornografija pilna, tai yra nejauki asfaltuota aikštė, aptverta statybų tvora. Aha. Ir tai vadinasi kempingas. Vilnius yra gražus miestas, pilnas gamtos, ežerų, upių ir taip toliau. Kodėl niekas, čia turbūt apie savivaldybę reikėtų galvoti, kodėl nepadaro kempingo kažkokioje gražioje vietoje, kad kemperistai atvažiuotų ir džiaugtųsi Vilniaus gamta. Nu tai gerai, turim daug gražių palinkėjimų. Reiškia, kai tik renta pirma snaigė, iš karto važiuojam į pietus. Vilniaus merui palinkėjimų turim daug ir kiekvienoj laidoj. Tai gerą kempingą įrengti turbūt, gal čia ir nebūtinai jau jo darbas, bet būtų turbūt smagu, turėtumėm daug kažkokių smagių žmonių, nes kemperistai tikrai yra šviesų žmonės. Tai Vilniui tokių svečių turbūt reikia. Tai ką, tai turbūt tiek tam kartui. Ačiū, Valdai. Ačiū, Vitoldai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi keliautojas ir tinklapio Valdo kemperiai kūrėjas Valdas Valiukevičius. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodyklė.